Paskutinė šio vakaro dvikova Algirdo Sociko vardo bokso turnyre. Super sunkia svoriai. Raudoname ringo kampe galima šis Vadimą Ivanovą, o mėlyname Gasaną Gimbatovą. Abu jie yra Rusijos bokso mokyklos auklėtiniai. Vladimiras Ivanovas jau kovojo Algirdo Sociko vardo bokso turnyre finale pernai. Jame jis nugalėjo lietuvį Tadą Tamošauską. Mėlyną aprangą dėjantis Gasanas Gimbatovas yra pasaulio ir Europos bokso čempionas. O Vladimiras Ivanovas gimtosios Rusijos bokso čempionato nugalėtojas. Taigi, būtų tituluoti varžovai. Ir šiuo metu jie puikiai tai įrodo. Nuopelnai patys kalba už save. Ir šie grėsmingi atletai nepaliks abejingų šioje dvikovoje. Ringo referis Vilis Bobinas duoda pastabą kovotojams ir pastarėjai tęsia savo atsikimą. Vladimiras Ivanovas kiek aukštesnis. Boksuojasi iš toli. Stengiasi išlaikyti distanciją. O Gasanas ieško spragų jo gynyboje. Bei stengiasi spausti savo priešininką į kampą. Na, štai kas ten puikiai pavyko. Ringo referis stabdo kovą, kadangi atsilaisino viena iš ringo virvių. Jam buvo duotas leidimas tęsti kovą. Išties solidus ir grėsmingi smūgiai, kurių bet kuris gali labai lengvai palaužti priešininką ir pasiūsti į knockdowną, o gal ir nokautą. Šioje svorio kategorijoje kiekviena ataka gali būti paskutinė ir viską lemianti. Baigėsi pirmasis raundas. Turime mes neišydame aiškaus lyderio. Abu kovotojai laikėsi savo pasirinktos taktikos. Vladimiras Ivanovas dirbo antru numeriu, o Gasanas Gimbatovas nuolatos jį spaudė į priekį. Antra raunda pradžia. Ir jame mes matome kovojančius Rusijos bokso mokyklos auklėtinius Vladimirą Ivanovą ir Gasaną Gimbatovą.
Tai yra super sunkia svoriai. Svorio kategorija virš 91 kg. Abu jie sveria virš 100 kg. Kągi, scenarijus tas pats. Desanas pilnų tempą į priekį. Štai koks taip sudėtingas smūgis. Belaikant vienas kitam už galvos. Rusų kova, vainikos 18-ai Algirdo Šocio kovardo bokso turnyro renginį. Išties grėsmingi varžovai. Nuolatos vienas kitam dovanojantis labai sunkius ir pavojingus smūgius. Kiek labiau patyręs yra Europos ir pasaulio čempionas Gasanas Gimbatovas, kuris šiuo metu boksuojasi su mėlyna apranga. Na, savo momentu turi ir Ivanovas, kuris puikiai jaučia distanciją ir pasižymi nepriekaištingų kojų darbą. Rusai būdų puikiai vienas kitą pažįsta. Žinės savo sėkmasis tiesiog pasakės. Na, štai atrodo, kad buvo knockdownas, bet tai viso labo pasidimas ant ringo tatamio. Štai kaip įsikybė, bet įsikmingai kovotės neskiria. Vladimiras smūgioja Gasanui korpusą ir kairės rankos kablius stengiasi užbaigti ataką. Tai yra tipinė šio kovotojo ataka. Štai smūgis kiek į pakaušį, kas yra nelesina bokse. Ir akimirksniu Vilius Bobinas duoda įspėjimą atletui. Štai atleta ir signalizuojant antrą raundą pabaigą. Puikiai kova. Galime įvardyti apylygę ir aiškiaus favorito joje mes kol kas negalime matyti. Taškus pelnė tiek vienas, tiek kitas kovotojas. Na ir galima įvardinti jau trečias raundas. Abiems šiems kovotojams bus lemtingas, kuris jame dominuos, tam mano manimu ir teisėjai skirs pergalę. Kągi, paskutinis Algirdo Šocio kovardo bokso turnyro raundas. Nebėra ką prarasti, yra tik ką atrasti. Tai abu puikiai supranta. Na ir be jokios padangos jie vienas kito atakuoja. Rusijos bokso mokyklos atstovai pasižymė visame pasaulyje kaip itin efektingo ir techniško bokso pasiekėjai ir propaguotojai. Rusų bus bokso mokykla yra itin stipri. Štai. Pirmuosius du raundus Vladimiras Ivanovas traukiasi nuo savo oponentų, šiuo metu perima iniciatyvą ir netgi spaudžia žemesnį Gasaną Gimbatovą link ringo virvių. Tarpais jam tai gaunasi pakankamai sėkmingai. Na, o Gasanas Gimbatovas dėl neaiškių priežasčių pamažu praranda
tam tikras pozicijas. Ko neturėtų daryti, žinoma. Tikrai apylygi kova. Tai dar nesėkmingas Vladimiro Ivanovo smūgis. Prasimėtė į priekį. Vladimiro šiek tiek. Tai tęsime kova. Galingi smūgiai, kurie nepasiekė tikslo. Bet kuris iš jų tikrai gali būti lemiamas. Svorio kategorija virš 91 kg. Štai tokie galingi smūgiai pasiekė tikslą. Na, šiek tiek imtynių. Nuovargis matomas. Ką vertėtų išskirti, tai išties įspūdingai efektinga abu kovotojų greitį. Mes ryšim su to, jog jie sveria 200 kg. Juda ringe ir atakuoja tikrai labai greitai. Ir štai pamažu abiejų rankų svyra virš žemiau. Būt tikrai pavargo. Na ir liko paskutinės kelias akimirkos iki trečio raundo pabaigos. Pabaiga. Na štai, lauksime dabar teisėjų verdikto ir pažiūrėsime, ką jie nusprendė paskelbti šio mūšio nugalėtojų. Ar tai bus Vladimiras Ivanovas, ar Gasanas Gimbatovas. Abu jie tituluoti. Kągi, antrą kartą Algirdo Šociko bokso turnyro čempionu tapo rusas Vladimiras Ivanovas. Norime padėkoti visiems, kurie stebėjo šią tiesioginę transliaciją. Iki susitikimo kitais metais su kobra.lt. Ačiū visiems.